Druskininkuose nugriauto vadinamojo Vijūnėlės dvaro savininkų ieškinį valstybei teismas atmetė. Apygardos administracinio teismo Kauno rūmų teisėja konstatavo, kad griovimo darbai dar nėra baigti, teritorija nesutvarkyta, tad priteisti žalos atlyginimą avansų nėra pagrindo. Nugriauto namo savininkai Zina ir Žilvinas Povilioniai pastato vertę, griovimo išlaidas bei patirtus dvasinius išgyvenimus įvertino 1 600 000 eurų. Nepalankų teismo sprendimą jie gali skųsti. Žilvinui Povilioniui, Druskininkų merui Ričardui Malinauskui ir jo patarėjui Aivarui Kadziauskui yra pateikti įtarimai teisėjų korupcijos byloje dėl galimo kyšininkavimo.